Šiuo metu dirbame su kurierių dėžės spina, tai ne telefonų valdoma, kaip čia, tai yra telefonų valdoma, bet kurieriams būtinai skirta, tai yra paštomato analogas, taip pat dirbame su savo pašto dėžutės spina, tai yra kitas mūsų senesnis truputį projektas, dirbame su išmaniuoju šildytuvu bevieliu ryšiu valdomu, toliau dirbame su grindų termostatu, grindinio šildymo termostatu. Mes bendradarbiaujame su kompanija BPTI, jie mums rengia duomenų analizės algoritmus. Tai yra apsimokymo algoritmas, angliškai būtų machine learning, kuris leidžia šildytuvo naudotojui tiesiog pasirinkti savo nustatymus, neatliekant programavimo darbų kažkokių, tai ten savaitės programos nustatymo, tiesiog nustatinėjant, kada jam šilta, kada jam šalta ir jisai apsimoko ir tiesiog tada mes išsaugom tą visą jo, pasižiūrim, ką jis anksčiau darė, kokius jo įpročiai yra, iš to mes nusprendžiam, kokia dabar turi būti būsto temperatūra. Tai kaip ir visiems bevieliu, pirmiausia, bevieliu ryšio projektams, tai mes neturime kompetencijos atlikti sertifikavimo darbus, tai tam turime kreiptis į sertifikavimo laboratorijas. Tai gana brangus malonumas, bet be jo negalima į rinką patiekti įrenginio jokio. Tai čia vienas darbas, o toliau dėl paties, sakykime, programavimo darbus, aišku, atliekame patys. Toliau debesies arba, sakykime, serverio paslaugų darbus, aišku, irgi kažkur tai užsakinėjame, tai yra perkame, visa kita tai kaip ir atliekame viduje. Mhm. Tai tą daryt mokam. Jaučiam, kad užsakymai, projektų ir užsakymų daugėja. Lietuvoje be abejo daugėja būtent JAV. Turime pasiūlymą projektų Jungtinės Amerikos valstijose, taip vadinamo pramoninio daiktų interneto, susijusiu su oro uostais, dabar nedetalizuosiu. Bet tai yra būtent tai, ką mes vadinam pramoninis daiktų internetas, sprendžiantis transporto radimo klausimą, greičiau. Tai va, tai yra integracija su įvairiom sistemom ir būtent tam panaudojami tiek daiktų interneto, tiek įrenginiai, tiek patys principai. Bendrai, pasakius, jaučiame didelį pagyvėjimą rinkoje, Europoje taip pat, tas mes Skandinavijos šalyse, kuriuose mes dirbam, yra didžiulis pagyvėjimas ir investuojama. Jungtinės Amerikos valstijose, Lietuvoje, na mes Lietuvoje labai ir neieškom iš tikrųjų, bet turbūt irgi kažkas ateis darbuotojų kvalifikacijos ir kompetencijos iššūkiai, nes tai yra nauja veikla. Mes kaip programavimo įmonė susidurėm su mums naujomis kompetencijomis, tai kaip ir minėjau, tai sakykime, išmanimas elektronikoje, radio ryšio principų išmanimas, bevielių ryšio, būtent, sakykime, ten Wi-Fi arba Bluetooth arba LoRa, tai yra long range, sakykime, radio ryšio technologijų išmanimas, kurių mes kaip IT įmonė neturėjome, mes jas dabar turime įgyti patys arba kreiptis konsultacijų į kitus specialistus, į kitas įmonės, kurios mus gali pakonsultuoti, kurios jau yra tuos darbus atlikę.